saugesnis, jas kaip ir jis pabūtų? Nieko, nu kas skiriasi komandų meistriškumas, pirmas dalykas ir solelis, ir, nu, pažiūrėkit, iš Panevėžio kiekvieną žaidėją tiktumą. Nu, reikia daug dirbti, mes dirbam, reikia kantrybės, reikia sugebėti atleisti jauniems žaidėjams jų daromas klaidas, palmė gynybą ir tiek. Reikia dirbti ir kantrybės. Ar turėtų rungtynės, tas rungtynės, solas trumpas, bet gal ir tai atsiliepė, jėgų kažkaip? Ne, nesakysim, jėgų, ne jėgos esmė. Esmė pačiame žaidime ir krepšinio supratime, o kur pagrindinė. Galbūt ir tas dadėjo, aišku, negali žinau. Kalbant apie tas klaidas, kad jau buvo daug tokių padovanotų kamuolių varžovams, tokiose elementariose situacijose. Nu tai va čia ir yra atsirinkimas situacija, kur tu pamatysi laisvą žmogų išskaityti situaciją. Tai va čia ir yra pagrindinis krepšinio dalykas, meistriškumas, kad pasirinkti teisingą sprendimą, o jų sprendimų yra daug. Tai jeigu pasirinkai teisingą, tai taškai neteisinga prarastas kamuolys. Kalbant apie gynybą, irgi šiandien daug skylių ar varžovai nustebino, nes nuo pat pradžių buvo tos klaidos skylantis. Kažko netikėtai puolime žaidė. Nu, ne tai, ką netikėtai. Paprasčiausiai jie taktiškai mus apžaidė ir viskas. Ne, nieko tokio stebuklingoje nežaidė. Paprasčiausiai mes nerazdom išeities gynyboje taip, kaip susitarė. Kažkas padaro kitaip ir, nu, nieko čia nepakeisi, čia reikia, sakau, dirbti ir reikia labai daug kantrybės tiek treneriam, tiek visiems čia. 2-3 iš 18 šiandien didžiausios bėdos yra po krepšiais, ar kalbant apie snaiperius, ar visur? Nu, mes banguojame su Kipro komandu irgi nepataikėm, su Kėdainiais pataikėm, tai gali žaisti. Kaip tu krepšinį gali žaisti, jeigu tu nepataikė. Svarbiausias dalykas. Ir vakar varžybos Žalgiris, pažiūrėkime, metė labai gerus metimus, nepataikė, o Makabis įveidą metė. Na, tai va atsakymas, krepšinį reikia mes. Jeigu tu nepataikė, tai sudėtinga žaisti. Treneri, kalbant apie Lietkabelį, jūsų nuomonė, gali jau Panevėžį priskirti prie tų LKL grandų? Nu, tai aš manau, kad jie ketveriukiai turėtų būti. Tikrai gera komanda, gerai sukomplektuota, protinga. Turi, bent tik du broliai yra komanda, aišku, vienas yra dabar dar nepasiruošęs, bet didžiulio jėga, kai didelis ir pakrepši lošė ir atsitraukęs, tai gera komanda, tik nėra, tik tai sveikiname jiems su geru žaidimu ir sėkmės Europoje ir toliau.